Okay. Kągi, štai vėl mes ir čia. Negaliu pasakyti, kelinta čia dalis žiūrovai, bet ačiū, kad esate su manimi, ačiū, kad žiūrite ir judam toliau. Do you hear that? Ar tu girdi What tai? is it? Kas We will tai? see. Mes Stay pamatysime. close. Lik arti. Nelaimė nevaikšto viena. Kas tai? Einam pažiūrėsim, kas čia yra. So we're going towards the scary singing? Ar einam prie dainavimo? Prie baisaus dainavimo? O, priešai. Mūsų draugai. O, ragana. Tu ragana. O, my God. Jinai mane nunuodijo. Tai čia, ragana. Okay, galim kažką nusipirkti. O čia tie vaikinukai ir stovės čia taip. A, statulos. Aš norėčiau nueiti į apačią. O kaip čia nueiti į apačią? Kas čia? Kaip čia nueiti man į apačią? Taip, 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 taip. Au. Kas čia? Mane, mane, mane. Na kągi, kol kas nesiaiškinau, kaip čia nueiti. O, dar ir čia kažkas. Kas čia? Pinigai, na, pinigų turėsiu kaip šieno. Kai sulauksiu kažkokios parduotuvės. O, mūsų nuotykiai lydi kiekvienoje dalyje. Žiūrovai, ar ne? Bet aš nenoriu tų raganų susitikti daugiau. Still don't understand why that man attacked you at our house. I told you, boy. Aš vis nesuprantu, kodėl tas nepažįstamasis mūsų atakavo. Štai kaip galima nulipti. O ne. Oh,
Wow. Ar jūs juokaujate? No. Mes jį turim nugalėti, būtinai. Aš nenoriu prarasti gyvybių. Reikia pasistengti nugalėti. Oh yeah. Čia turbūt jisai saugojo kažką gero. Kas tai? Daiktų čia mes gavom turbūt. Štai taip. Wait, you don't suppose Revenant travel in packs, do you? And there's a bunch of them waiting up there for us? And they're really mad? Wait. Sorry. Imagination. Čia jis kalbėjo apie varnus. Kad varnai mūsų laukia. Sako, jie neturėtų keliauti bandomis, gaujomis, miniomis. Gerai, jau dabar eisime. Opa. Į viršų. Į viršų arba... Vėl nežino kur. Ne, į viršų. Visgi. Tikiuosi, neužpuls mūsų trolis. Kas tenai? Pala, dabar man... Kiek čia viską yra? Oh my fuck. Bet aš norėčiau pirma čia nueiti. Dar vienas skrinė. Soft Svartalfheim steel. Aha. Plieną gavome. Gerai. Kągi tu čia pamatėjai? Mes turėtumėm sugrįžti. Eik paskui mane. Okei. Wow. Nagi. Kas čia? What's that over there? O kas čia? Tuoj sužinosim. Aš noriu apsidairyti, susirinkti viską. Nes sveikatos reikia. Esu sergantis senis. Man įdomu, žinote, o kas ten? Aaaa, št...
Štai kame reikalas. Turiu rasti ir sunaikinti. Surasti visus tris. Turiu. Ir tada trakinsiu. O. O, geras galvosakis. O, matau. Dar vieną. Reikia įtarčiau. Nieko nebus. Jei! Antrasis užraktas. Na ir kur yra trečiasis? Kaip jis turi atrodyti? Ok, šitaip. Žiūrovai ieškom kartu. Jisai kažkur tai turi būti čia. Oh, shit. Oh my. Oh my my. What? Ugnis. Ateinam mes dabar čia. Kas dar nori pas mane? Na, kas dar? Come on! Boy. Berniuk, taip, sere. I've seen this language before. Aš mačiau tą kalbą anksčiau. Gerai. Taigi mes čia atėjome susirasti. O. Taigi čia dar viena buveinė, kurią mes jau buvome. Gerai, ramiai. Ramiai viskas nuo pradžių, nuo pradžių. Apieškom, suieškom, surandam. Another one here. Dar vienas čia. He says his name is Hrungnir. Mother told me about him. A giant warrior made of stone. Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there, Thor, even the world serpent. Oh, Thor must have smashed his head apart. See? But look, Hrungnir's body squished him. Idiot. Radome dvi šventyklas iš 11. Tai kažką reiškia matyt. Gerai. Bet dabar vėl. Prie reikalo. Turime susirasti vieną užraktą. Jisai čia turi būti kažkur tais, kažkur tais. Tikrai dangoje jisai bus. Užlipam čia, pasižiūrėsim. Su kuriuo čia mygtuku užlipti, iš viso net nebežinau. O, kas čia? What? Nesuprantu. Kągi. Dar viena skrinutė.
Pinigą, ei. Aš manau, mes čia užsibūsime ilgam. Jeigu taip ir toliau. Taigi čia vos ne tiras. Čia ką, pasimelsti galim? Ne. Na gerai. Pinigai. Ai, čia galima nulipti. Bet aš čia nenorėčiau dabar lipti. Oh. O, aš jau matau tą dalyką. Gerai. Kirbuk. O. Said people might try and rob us. I'll kill them if they try. I'm not afraid. If we encounter men, you will stay out of it. Understand? But I can fight. You will stay out of it, boy. Speak no more of this. That did it. Taigi, kalba dabar jai apie tai, kad jeigu susitiks žmonės, jisai kausis su jais, bet mūsų tėvukas sakė nesikišti į visą tai. O man patinka eksplorinti. Kirbuk. O taip, atidarykime tą skrynią. Tikrai rasime kažką gero. Aš norėčiau. Palaukit. O ne, prisišaukiau bėdą. Net noriu aš dabar kautis su juo. Bet teks, aš manau. Vaike, tik čia. Tu velnės. Nu gerai, einam. Susikausim su lediniu žmogeliuku. Kas dar? Kas čia? Juokiasi. Oh my fucking god. Oh, wow. O ne, ta ragana mane nervina. Ne.
viskas bus gerai. Nu, bet ta ragana rimnai mane. Ateik čia, raganiūkšte. Oh my fucking god. Viskas gerai. Žinai, ragana, kad tu mirsi. Išnyk. Bus jų ir daugiau. Bet ne šiandien. Gerai, kol kas einam, pasižiūrėsim į tą skrynę, kol dar galim nueiti arba nubėgti. Opa. Čia turbūt mūsų nieks neužpuls. Kas tai? Obolys. O, vienas iš trijų obolių ir jisai mums duos daugiau sveikatas, padidins sveikatas į lutę. O. Ai, kiekvienas trys obaliai. Karočiai, nebemoku šnekėti. Jų iš visų yra 9. Suradus 3, mano sveikatos eilutė padidėja, viskas. Tai... sunkus reikals. Kur mano kirvuks? Seniai laikas. Buvo ateiti. Gerai, viską jau turim. Kaip ten patekti? Aš norėčiau... Tai kažkokia yra niša. Ai va. O kaip? Negaliu. Neturiu matyti kažkokių sugebėjimų. Taigi tada keliaujame per istoriją toliau. Aha. Gerai. Kas jam čia atrodo įdomu? Ką jis čia pamatė? O, matau skrynę. Nueisim, pasiimsim. Ja. Oh my fuck, vėl reikės. Nu paleis. Ojo. Jo. Every
resetting the bridge. Ir kaip visą tai padaryti? O, čia tai jo. Na. No, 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 no. Ne, ne, ne. Truputį. Va taip, kažkaip taip turėtų būti. Tau pavyko? Gerai. Judam toliau. Palauk, berniuk, kur tu skubi? Aš nesuprantu. Ar manai, kad čia saugu? Palauk, aš einu į kitą pusę. Vaikelė, tu vaikelė. Gavome. Čia tik plieną. Plienas, aš manau, bus skirtas ginklams tobulinti. O čia numerėlių kalnas. Pasiruošęs. Čia mūsų užpuls. O, koks šūdinas kvapas. Dabar. Žiūrėkit. Kažkas uždėkite. Tiek daug dienų be maisto. Palauk. Mus? Mes turime juos. Kas dar nori? Mano mėsos, a? Wow. Kas dar čia? Ai, va, kas. Va, taip. Viskas? Dar kažkas. Oh my god. Ko jūs žmonės norit? Taip toliau. Oh my god. Kur tu esi, pasirodyk? Show yourself. Oho. Tėve, padėk man. Atrėjausai. Berniuk. Užmerk širdį. Mes turime didelę
kelionę prieš akis. O šūdas. Palauk čia. Aš su to susitvarkysiu. Viskas baigta. Aš noriu išeiti. Jeigu nori išeiti, turi nurimti. Štai taip. Ar ne? Taip. Visą laiką yra išeitis. Nelabai suprantu, kaip. Ai va. Eik, numesk grandinę. Gerai. Tikrai vargšas vaikas. Na? Atreus. Atreus. Grandinė. Kažkas jam negerai. You are in your head, boy. Let it go. Paleisk. Jis tave būtų nužudęs. Aš žinau. Aš turėjau tai padaryti. And we will go home, boy. Mes eisime namo. Mes eisim namo. Ne, aš nepasiduosiu. Aš galiu padaryti. Na, aš turėčiau atsikvėpti. Aš pasiruošęs. Na va. Nebuvo sunku. Aišku, pirmą kartą nužudyti žmogų. Tai yra šista. Nenusimink, viskas bus gerai. Čia neina įlysti? Ne, neina. Ok. Judam toliau. Vėl grandinio. Milijonas. Kažkai per garsai. Oho. Kas čia? Ne, nieko. Visokių užslaptintų daikčiukų yra. Listen to me. Klausyk manęs. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. Jis neturi jausti. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. Tu turi būti karys. Supratau. Nagi, juodinkite savo subines. Nagi, gerai. Noriu čia pasižiūrėti, kas yra. Vėliau susidorosiu su tais dalykais. Ko jūs laukite? Nagi, judinkitės. Aš nesuprantu, ką jis ten daro. Aš noriu dar čia nusileisti.
kas čia? Aha. Tiesiai per aplinką einam ar... Artefaktą gavau? Čia negaliu eiti. O jeigu aš čia nušoksiu? Ai. Nešoksiu tikrai čia. Mes jau čia buvome. Whoa!